nlietuviai.com. Naujieji lietuviai pristato. Savo galą jis per kultūrizmą pamoka kiekvieną rytą kantriai bando išsiskusti pažastį norėdamas įtikti savo kambario kui Aleksu ryte negavus jogurto diena jam ne diena nemiela jam net Aleksas užpuola migrena mano brolis Erikas mano brolis Pedikas mano brolis Erikas mano brolis Pedikas Važiuoja pas tevelius į vieštagę Ten demonstruoja pažymius ir studijų knygelę Tėveliai myli Eriką, nors jis yra isterikas Nifka superka magę jam, nes brolis šizofrenikas Vis mokosi, sportuoja ir pokoja savo raumenis Pavasarį jo lauks visus valstybinis kontrolinis Nebijo apsinoginti, žiūrėdamas į veidručius Kai klauso mylimos dainos, Egidijos ir Pavičiaus Mano brolis Erikas Mano brolis Pedikas